svečius. Ak, aš galvoju, ar yra iš publikos, kas pavyzdžiui, mums dar nepristačius, jau pasakytų, kas čia mums dabar koncertuos. Gerai, susitarkime, įgirdžiu ir vieną pavadinimą, antrą ir trečią, pradžioj sakykite jūs, kas groja? O iš kur žino, gerai matot ir be akinių? Na, nieko sau. O kaip jūs galvojat, šitą pusę kas groja? Šiaip tai, palaukit, aš jau pasakysiu, jūs nei vieni, nei kiti nesat teisus. Ar žinot kodėl? Aš irgi nežinau, kodėl jie neteisus. Nu kaip, papunėlė, nu pasižiūrėk. Nu pas mus tai aiškiai parašyta, kad čia ne jungenai gros. Ai, čia visai kitaip. Gegužio žiedai. Gegužio žiedai, bet jie iš jungenų. Tai taip, bet matot, visa Lietuva visą laiką sakydavo, kas groja ir dainuoja, jungenai. O pasirodo, kad tai yra Kalvarijos savivaldybės jungenų kaimo kapela Gegužio žiedai. Ir paplokite jiems, paplokite jiems. O dabar aš noriu pristatyti jums staigmeną. Gegužio žiedai kapelai vadovauja Vincentas Kazimiras Vitojus. Ir aš norėčiau pakviesti tą žmogų arčiau manęs. Kodėl aš taip išskirtinai pakviečiu šalia manęs? Iš pažiūros mes beveik vienmečiai, taip? Iš pažiūros. Iš pažiūros. Iš toli žiūrint. Bet Vincentui noriu pasakyti, kad jau daugiau negu... Nesakyk garsiai, tegul nieks nežino. Kiek? 96 metais kovo mėnesį. Atšvenčiu. Jau atšventė 90 metai. Paplokite Vincentui. Ačiū. Žiūrėkite, jis dar stovi, juda linksmai, energingai ir vadovauja Gegužio žiedų kapelai. Mes bandėm su papunėliu sužinoti, koks tas yra geros sveikatos eliksyras. Tai jis pasakė labai paprastai. Aš tiesiog... Nesakyk. O kaip jūs galvojat, kas yra to ilgamžiškumo tokios jaunystės eliksyras? Muzika. Antras receptas. Šokiai, dainos. Ir trečias receptas. Amžinas judėjimas. Tai dabar mes kviesime jūs čia. Ar atsisėdus, ar atsistojus, kartu drauge su Gegužio žiedų kapela. Ką daryt? Pajudėti. Ar jūs pasiruošę? O jūs? O vidurys? O kol dar ruošiasi kapela, mes galime truputėlį parepetuoti. Pavyzdžiui, galime pabandyti palinguoti. Pirmiausia, kai pasakysim 3-4, pradedam linguoti į tą pusę, taip? Sakykime, į jūsų dešinę. Į jūsų dešinę, mūsų kairę, savo dešinę pusę. 3-4. 1-2. Pažiūrėk, kaip... Dar. Fantastika. Galima stipriau truputėlį. Jūs matot save ekranuose, kaip jūs nuostabiai atrodote, o jeigu jūs dar linguokit, ir dar labai norėčiau paprašyti, įjunkite savo žavias, spindinčias šypsenas. Šypsomės, kad ekraną pasidarytų šviesiau. Na, šanoliai, dešinė, į kairę, į dešinę, į kairę, ar be svalso ritmų gerai pradėjo, ar ne, nežinau. Labai gerai. Gerai, o dabar mes ir pasižiūrėsim, kokias mums... Muzikas paruošė šį vakarą Gegužio žiedai. Taigi jūsų dėmesiu į jungenų kaimo kapelą. Gegužio žiedai. Yo sabremos
kuris visą laiką tik mane, o